Šį kartą inovacijų biuro tikslas įrodyti, kad Tele2 internetas gyvena ten, kur ir jūs. Tam pastatėme mobilų namą. Na, kokie gi namai be augintinio? Sveika, morka. Ir kokie namai be interneto? Tik pažiūrėkit, kaip paprasta, įjungi ir veikia. Oras palankus. O, ir startas duotas. Dabar galiu drąsiai sakyti, internetą Lietuvoje pakėlėm į aukščiausią lygį. Tele2 laisvas internetas gyvena ten, kur ir jūs.